Gerbėjai Jėzui Kristui, mėly garbingo kanalo transliatoriai, svečiai, sveikinam jūs su užgimusio Kristaus šventėmis ir linkime, kad jūs būtų džiugas ir kupinas šventos dvasios. Sveiki, mylimieji, sveikinu ir aš jus su šventomis kalėdomis, su Jėzaus užgimimu. Linkiu, kad užgimtų Jėzus kiekvieno jūsų širdį. Kad tai, ką mes darome, neštume nors mažytę kruopelytę į jūsų gyvenimą. Kad jūsų gyvenimas pagražėtų, kad įgautų vilties. Žinau, kad daug dvasingumų yra. Bet mūsų karmelitiškas dvasingumas irgi iš tų dvasingumų, kur gali uždegti širdis. Prisiminkit mūsų visus šventuosius. Šventą Teresę, Teresėlę, Kryžiaus Joną, tėvelį Marcelino. Jūs tikriausiai, kas seka, matė, tai ugnies nešėjai. Tebūnie, ateinantis metai, gražus, viltingai ir svarbiausiai, nenusiminkit, nepasiduokit. Dievas visada su mumis. Gražių švenčių, labai jūs mylite. Irgi malonaus. Sudėjau.